Šiame video pamatysite, kaip ventiliuojamam fasadui išnešame langus, kaip susimontuoja angokraščiai iš lauko. Va, kaip išsibaigt. Čia bus ventiliuojamas fasadas, poliuretaninis ir lentelės. Ne, čerpės, atsiprašau. Ir va, parodysiu, kaip pasidaro išnešimas. Čia taip pajungsiu. Metaliniai kampai yra betonsraikčiai. Betonsraikčiai susisuko viniai arba va. Duris taipogi ant durų dedasi daugiau kampų, aišku. Ir reikiamam gylį tada galit ištraukti langus. Jeigu dedat apšiltinamai sluoksnį, triotermas ar ten visokie kitokie, tai jie būna va tokie va, ir galit langą tik tai čia dėti. O su mediniu pagrindu galit langą ištraukti, kad ir iki čia. Va, nes apšiltinimas bus 20 cm, tai reiškia iki čia. Tai langas gali būti su apšiltinimo lauku. Va. Dar parodysiu iš viršaus, kaip atrodo. Pasilipsiu biškį. Va. Nu, iš viršaus dar tokia hidroizoliacija, nu, kad ir dabar va, prilyta ir mediena yra saugi. Va. Jeigu turit kažkokių klausimų, rašykite į komentarus, pasistengsiu atsakyti ir iki sekančio video. Ate.